Taigi, mes jau ir gražus, sportiški ir punktualus. Mūsų raumenys tvirti, ne tik sportui sutvirti. Siekiam būti sveikuoliai, gyventi uoliai, pildant svajones. Mes sportuojam ir bėgiojam, visi žengiam koja kojam. Trokštam būti dažnai kartu, tai yra labai smagu. Lietuviečiai, sportiškiausi visada. Nusiveikti? Niekada. Esame tiesiog jėga. Sportas, sportas tai jėga. Mes be sporto? Niekada. Pakartokime dabar visi tuos žodžius visi garsiai. Sportas, sportas tai jėga. Mes be sporto? Niekada. Mes įvyrim gerbam ir dėl sporto galvą lenkiam. Jeigu nori būti stiprus, tai sportuok visus metus. Pasportavęs tu suprasi, jog tu nieko neprarasi. Mūsų naujas aikštynas, susitikti dažnai ketinam. Tik tai šiemet ta korona nelemta, išakoja kai kada. Bet pavojų mes nebojam, šiandien čia linksmai startuojam. Mūsų pirmininkas rimtas, kviečia susitelkti visus, tuoj visko pradžia bus. Žodis ir tradicinis veiksmas, perkirti aikštelės atidarimo juostelę, suteikimas Lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkui, Vaclovui Lauciui. Ir susirinkę. Dar tiek čia svečių neturėjome. O viskas dėl to aikštelės. Daug nekalbėsiu, kaip tam multfilme sakė. Nu mes statėm, statėm ir pastatėm. Tai va čia tą aikštelę mes pastatėm. Taigi, sveikimo žodis sutikimas. Atvažiavau į šitą kraštą, jis buvo nustebimas, nes iš tikrųjų seniai čia nebuvęs, nors ir gimęs augęs pradžiūrėjo, bet kad jūs taip būtumėt gražiai sutvarkę šitą teritoriją, tai tikrai aš stebiuosi. Tai didžiulė pagarba jums ir be abejo pirmininkui turbūt. Pirmiausia, todėl, kad jis didžiulį čia vaidmenį vaidina. Na, o šiandien dar kartą sveikindamas su jūsų šitos aikštelės gražios atidarimu, tos aplamai, kaip jūs sakėjote, noriu tikrai pačiupuoti jūsų darbus, palinkėti sėkmės ateityje, dar gražių, gerų sumanymų, o atvažiavę tikrai atsivežėjo dovanų. Ir pamačiau, kad tokios dar netos. Aš tiesiog nenorėjau kartais irgi pataikę. Sveikinu jūsų. Aplankė kaimynai. Žodis bendruomenių pirmininkams. Kviečiame Rožyno bendruomenės pirmininkę Romą Šerplienę. Žmonėms. Ačiū pirmininkio žodį. Aš tiesiog noriu pratesti jūsų pirmininko žodžius. Jis sako, statėm, statėm ir pastatėm. Tai mes kepėm, kepėm ir iškepėm. Visa bendruomenė iš visos širdies, daug širdučių. Džiugu, kad atsiranda bendrystė. Tikiuosi, kad intesi. Sėkmės jums. Gražios šventės. Tai čia yra rožių rasalas. Tai ten rasalo ir kažkoks stikliukas. Tai... Sėkmės. Taip, ten dar duokit. Kviečiame Seimo nario Matelio Broniaus patarėjo. Diena. Mes norim perduoti Bronislavo Matelio sveikinimus. Jis šiandien yra artimųjų vestuvėse, negali dalyvauti dėje. Bronis mūsų prašė jūs pasveikinti ir perduoti jums šitą vat, futbolo kamuolį, nors jūs atidaro aikštelę krepšinio, bet palinkėti, kad jūs turėtumėt ne ką prastesnę ir futbolo aikštę. Tai pirmininkai. Futbolo aikštė, va, jau. Aš valdysim šiandien. Dar sutikime progą pasakyti miesto tarybos nariai. Dar
Narkūnai. Labai diena visiems, labai smagu, kad bendruomenė auga, plečiasi, gražiai erdvės. Aš trumpai čia, kad nelinkėsiu daugiau tam tokių jau žodžių gražių pasakė. Manau, kad šį rūdienį jūs galėsite taip pat teikti paraišką švietimo sporto mokslo ministerijai dar didesnėm erdvėm įrengti. Tai galų gale, pamanau, kad ta erdvė pagerės, pagražės ir miestas dabar tvarkos mažėja. Ir manau, kad tikrai jūsų į tą bendruomenę. Prieš sportą visada skamba čia daina Leksmo. Sukas ritmų būrys, tojo koncerto šurmulys. Mūsų linksmai nuteikti. Mūsų mini koncertą pradės gimnazijos Adelė Radabelė. Paplokime joms. And I want it, leave it. But there was no money inside.
mūsų bendruomenės skaitovė, antroji Simona. Kviečiame. Matas Urbanas, draugiškas sportas. Kai žilstanti šalna, jau mėgančias gėles paliečia. Rudenėlis mus sportuoti kviečia. Keliam ranką, keliam koją, su ledu linksmai sportuoja. Krenta lapas pamažu, gaudyti, juk taip smagu. O dar sėdi po medžiu, gal sportuokime kartu? Jie sportuoti nenorėjo, bet trakūkės prigužėjo. Pasportuokime kartu, eik žiūrėk, prisijunk ir tu. Paskambės mažuoja tekama daina Do Re Mi. Do, tai saulė danguje, švelnusias spindulys. Mi, tai mečio aušra, fa, tai rasvajų šalis. Sol, tai jūrų daina, da, dangaus žydra šviesa.
dieną vieną solistę padainuoti. Mūsų šventės viešnė Regina Juškienė. Tarpsime po įvairių rungčių po pusantros valandos, o dabar žodis suteikiamas šio šventės sporto varžybų koordinatoriai Giedriui. Labai diena visiems susirinkusiems. Labai malonu, kad šią gražią dieną susirinkote į tokios gražios krepšinio aikštelės atidarymą. Ir tikiuosi, kad ta aikštelė tarnaus ne tik tai jaunimui, bet ir jų tėveliai ateis ir mielai praleis aktyviai savo laisvalaikį. O šiandien jūsų laukia daugybė sportinio rungčių ir pirmoji sporto rungtis yra baudų metimas. Tad kviečiu visus dalyvius išsirikiuoti prie vėliavų. Sporto, mėgiai, dar ir pakelio rankas. Liuks, tai aš turiu sąrašų, kaip priminėjo mūsų koordinatorė, pirmasis mūsų pratimėlis, pirmoji išdėtėlė, pirmasis pasivaržymas krepšinio aikštelė. Mes baudas, mes reikės apžiūrėjimą, turiu sąrašą, matau, čia turiu kitokios ir sportikos. Paminėsiu kažkus tą savo vardą banką, galite prisijungti ir nieko nelauksiu, pradėsim. Taigi, Augustas Gaidžiūnas, Eimantas Žižiūnas, Juozas Mataitis, Modestas Dima, Saulius Dima, Sigitas Lapšienė, Antanas Valuckas, Justė Gaidžiūnaitė, Samanta Vasiliauskytė, Vytautas Gaidžiūnas, Elzė Savickaitė, Saulius Kaburskis ir Renaldas Taučkas. Reikėsi kartu su mumis, ruošiasi žengti aikštelę, keletas minučių apžiūrėti. Yeah!
traukit, traukit, kaip čia. Traukit. Ai, dėdė, tu padėsit. Ateinu, aš į pagalbą. Ai, kai, greičiau, greičiau, mes kalė, menė. Traukit, traukit. Suolai padaryti. Jau susibūrus matyti. Pasportavę, atsigavę, pertraukėlę padarykim, kam sakyti ačiū, paklausykim. O dabar kviečiame žodį tarti Brunytei. Pirmiausia, norime visus pasveikinti įveikus, visas rungtis, gavus medalius ir apdovanoti mūsų Liekupio bendruomenės pirmininką, užėmusi pirmą vietą Panevėžio mieste kaip gražiausiai tvarkomos aplinkos nugalėtojas Rimutė ir Vaclovas Lucei. Ačiū, laikykime pakalą. Puokštė padarė Jolanta. Iš širdies dėkoja. Lietuvai pagražinti draugijos narys atstovas debesų sodininkas, gražiausios sodybos prie daugiabučio nominantas Lietuvoje
Gintautas Šimkus įteiks dovaną nuo Lietuvai pagražinti draugijos, nes Vaclavas ir Rimutė yra draugijos nariai. Ir padėkos raštas už bendrystę, už Liekupių bendruomenę, puoselėjant aktyvaus buvimo kartu akimirkas pačiam pirmininkui. Įteiks dabar pirmiausiai partneriams. Yra vaivadų bendruomenė. Kur vaivadų? Norime pateikoti rėmėjams. Jurga ir Vytautas Gedžiūnai. Kristina ir Dalius Daveškevičiai. Sveikinu operatoriui Kipšui. Ačiū labai. Renginio projekto paruošėja Emilija Giedraitienė. Nuo 1942 metų, 3, 4, 5, 6, 7, 48 gimimo metų, prašom, 8 žmonės. Vilius Matulionis ateina čia. Jie vaikus, prašom ateiti vaikai, kurie važiavo dviratukais, paspirtukais, prašom ateina. Thank you.
Ai. A kas negavo? Negavai, ateik, kad tai. Gal reikėjo. Dabar patys. Aktyviausi, geriausi, kurie treniravo, kurie skaičiavo, prašom ateiti treneriui. Ar yra dar vienas komandos? Buvo seniausią narą, o dabar patį jauniausią narį. Kuris dabar prisipažins, kas jauniausias narys. Va. Vežymė. Važiuojam čia nai. Paplojam. Mūsų ateitis. Talkų ir aikštelės, kuris prisidėjo aktyviausiai įrengiant šitą krepšinę aikštelę, tai Sigita. Labai svarbu žodį tarti, kuri tars Emilija. Taigi, vėjuotas oras neša mūsų balionus kažkur tolyn ir skleidžia gerą žinę apie gerą naujieną Liekupėje, apie atidarytą krepšinę aikštelę, apie šiandien įvykusi daugelį rungčių. Viso šito nebūtų, jeigu mūsų bendruomeniai negyventų amžinasis variklis, negestanti, neužgestanti, neperdeganti ir nesudeganti brolytė. Jos daugelio metų rinktis svajonės buvo turėti šitą aikštelę, turėti šitas krepšinio lankus, panaudoti juos, kad būtų tai įgyvendinta. Daugelį metų laikė savo garaže tuos gražius krepšius, į kuriuos dabar štai matom jaunimas mėto kamuoliukus. Todėl mes iš tikrųjų sakom, kad svarbu ne tai, kiek mes turime, bet tai, kad džiaugiamės tuo, ką turime. Tai Bronytė yra mūsų neįkainojamas turtas. Jei rūpi Liekupis, jei rūpi Panevėžys, jei rūpi Aukštaitija, jei rūpi visa Lietuva. Ačiū Bronytė, mes lenkiame žemai jums, tariame didelį nuoširdų ačiū ir Jolanta atneša medį, kuris žydės auks auginės vaisius, kad Bronytė turėtų gerą sveikatą ir mes dar ilgai džiaugtumėmės kviečiami įvairius renginius. Ir kviečiame visus kartu sudainuoti Bronytėj ilgiausių metų. Ir Vaclovui, kuris dabar mūsų tas tantemas, sukvietė mus šiandien, nuštatė gerą orą ir mes galėjome džiaugtis tokia puikia švente. Ilgiausių metų, ilgiausių.
Žinia apie mūsų gražią šventę Liekupyje, o pasportavę ir sporto jėgų dalį išnaudoję, galėsime toliau jas visas atgauti piknike. Laužo nekursim, kadangi labai didelis vėjas ir yra pavojus, kad galime pakeisti. Todėl teksime laužo tik savo širdyse. Balionus dovanoja mūsų rėmėjai Gedžinai. Jūs jį atneša, paploja visi. Kaip leidžiam, po vieną ar visus 20 balionų, po visus mentės. Gero skrydžio! Už organizuotą akimirką, o dabar neorganizuotas piknikas ir iki pasimatymų kitose renginiuose. Įtė Laurynui, valiau! Įtė Laurynui, valiau!